pradėsim mūsų susitikimą. Vakar spontaniškai kilo mintis, kad būtų smagu pamedituoti, savaitgalis laisvas ir susitikti su jumis, visais tais, kurie norit pradėti rytą su meditacija. Ir tema labai paprasta. Dažnai mes gyvenam labai daug galvoje, o ši meditacija moko gyventi daugiau iš aiškumo. Nes mes taip įpratom nuo mažens pasaulį nuolat vertinti per mintis, nuolat gyventi mintise, kartais net bandyti susitvarkyti mintise ir dar labiau pasimet savo mintise. Todėl aiškumas reiškia matyti be vertinimo, reiškia matyti su aiškumu. Ir tai nereiškia, kad nereaguoti, tai reiškia matyti aiškiau ir reaguoti tiksliau. Nes kitaip mes pasaulį matom labai fragmentuotą, tarsi iš vienos nedidelės dalies. Aš žinau, aš matau, aš taip suprantu, aš toks esu, bet kai mes matom iš aiškumo, tada aš dabar pastebiu, kad yra tokios mintis, aš dabar pastebiu, kad kilo tokia emocija, aš dabar pastebiu, kad kilo toks vertinimas, toks žinojimas. Ir tai leidžia mums matyti aiškiau ir reaguoti išmintingiau, tiksliau, dėl to, kad priešingų atveju, kai mes esam susitapatinę su visais viduje kylančiais jausmais, mintimis, emocijomis, tada mes tiesiog reaguojam. Ir kartais net atrodant, kad renkamės pasirinkimą, bet iš tiesų tai yra tiesiog pasiklydimas tose pačiose mintise. Ir mūsų veiksmuose, mūsų mintise tada nelieka aiškumo. Šį rytą kviesiu būtent į šią meditaciją, kurioje mes bandom sukurti viduje daugiau aiškumo. Ir per aiškumą mes galim tada labiau pajausti save, tai, ko iš tikrųjų norim. Taip vadina dar kitaip išgirsti savo širdies balsą. O savo vidinį širdies balsą galim išgirsti tada, kai vidinis triukšmas sumažėja. O kad sumažėtų vidinis triukšmas, mums yra reikalinga matyti tai, kas vyksta viduje su aiškumu. Ir šiandien mes pabandysim šią meditaciją. Atkviečiu atsisėsti patogiai. Dėmesį perkelti į savo kūną, pajausti savo kūną. Užmerkti akis, pasveikinti vidinę tamsą, kurioje galima atsipalaiduoti, nurimti. Tamsą, kurioje galim pakviesti savo kūną atsipalaiduoti dar labiau. Ir pirmoje meditacijos dalyje padarysim keletą gilių kvėpavimų, kad padėtume su iškvėpimu paleisti kūne susikaupusiai įtampai. Lėtai per nosį įkvepiam. Ir tada lėtai per burną iškvepiam pilvą sąmoningai, spausdami link nugaros ir paleisdami visą įtampą, kurią laiko kūnas. Ir taip dar keletą kartų. Lėtas, gilus įkvėpimas per nosį. Ir su iškvėpimu paleidžiant visą įtampą, kurią laiko kūnas. Dar vienas toks kvėpavimas. Dabar su įkvėpimu pastebėkim, kokios viduje sukasi mintis, kur tai jaučiasi mūsų kūne. Ir su iškvėpimu paleiskim visas tas mintis ar emocinę įtampą, kurią jaučiam savo kūne. Dar keletas tokių gilių kvėpavimų. O dabar pastebėkit natūralų kūno kvėpavimą.
Kur šiuo metu geriausiai jaučiat, kai kūnas kvėpuoja? Pilve, nosyje ar kitur? Ir keletą akimirkų leiskite dėmesiui pailsėti šioje vietoje, tuo pačiu pakviečiant kūną dar labiau atsipalaiduoti, stebint, kur laikot įtampą kūne ir ją atpalaiduojant. O dėmesiui leidžiant ilsėti su kvėpavimo pojūčiu. Tuo pat metu jaučiant įvairius pojūčius besikeičiančius mūsų kūne. Ir su kiekvienu iškvėpimu leidžiant kūnui vis labiau atsipalaiduoti. Leidžiant dėmesiui ilsėtis su kvėpavimu. Ir galbūt jau pastebėjot, kad kol dėmesys ilsisi su kvėpavimu, prote kartais kyla mintis, prisiminimai ir tai patraukia mūsų dėmesį. Kitą kartą, kai pastebėsit, kai kyla mintis, vertinimas, medituoju gerai, man sekasi, ar nesuprantu, ką čia daryti, pastebėkit šitas mintis. Ir pajauskit savo kūną, kur šios mintis jaučiasi kūne. Ir tuo pačiu metu atsipalaiduokit. Stebėkit, kaip jaučiasi šios mintis kūne. Jeigu bandysit sustabdyti šitas mintis, kurios nuolat patraukia, atitraukia jūsų dėmesį, šitų minčių atsiras tik daugiau. Nesistengkit jų sustabdyti. Leiskit jom būti ir stebėkit, kaip šitos mintis jaučiasi kūne. Pastebėkit, kai dėmesys įsitempia, seka paskui mintį. Ir atpalaiduokit dėmesį, leiskit jam ilsėtis kūne. Mintis kaip dulkės ore kyla ir išsisklaido. Dabar yra laikas, kai mes leidžiam savo būti, nesekant paskui kiekvieną mintį. Taip pat galbūt pastebit emocijas, pojūčius, kurie galbūt yra ne visai patogus, ne tokie, kokių norėtume čia ir dabar. Taip pat leiskit šitiem pojūčiam būti. Atsipalaiduokit kartu su tuo, ką jaučiat. Šią akimirką nereikia nieko keisti, nieko taisyti, nieko vertinti. Ir mūsų dėmesys ilsisi erdvėje, kuri žino, kuri jaučia ir leidžia. Ilsėtis erdvėje, kurioje nereikia nieko taisyti, suprasti,
Dėmesys ilsisi, stebint kūno pojūčius, o kūnas su kiekvienu iškvėpimu vis labiau atsipalaiduoja. Su kiekvienu iškvėpimu jaučiam vis daugiau erdvės, kuri leidžia. Su įkvėpimu pastebim, kas šiuo metu yra gyva, tikra mūsų patirtyje, o su iškvėpimu atsipalaiduojam ir leidžiam visam tam būti. Su įkvėpimu pajaučiam savo kūną, o su iškvėpimu atsipalaiduojam ir leidžiam viskam būti taip, kaip yra. Ir kartais galim pastebėti, kai mus įtraukia mintis. Mes vietoj to, kad matytume šitas mintis, mes tampam šiomis mintimis, tampam tuo, kuris mąsto. Ir kaskart, kai tai pastebit, pamatykit tai kaip procesą. Nėra už šitų minčių mąstytojo. Nėra aš. Mintis tiesiog kyla. Pastebėkit tai. Pajauskit savo kūną, pojūčius. Ir paklauskit savęs viduje, ar jums reikia ką nors daryti, kad šitie pojūčiai kiltų. Ar galit pastebėti, kad yra pojūčiai, kurie kyla savaime ir yra suvokimas, kuris suvokia. Įsiklausykite į garsą, mano balsą, kitus garsus kambaryje. Paklauskit savęs, ar jums reikia ką nors daryti, kad šitie garsai kiltų. Ar jie kyla savaime. Ar pastebit, kad yra garsai, kurie kyla savaime ir šių garsų suvokimas, žinojimas. Žinojimas, kuris nesikeičia, sąlygotas garsų.
Nesvarbu, ar tai mano balsas, ar kiti garsai, žinojimas išlieka toks pat, nepakitęs. Leiski dėmesiui ilsėtis, stebint ne garsus, ne jų vertinimą, bet jų suvokimą. O tai reiškia nebekontroliuoti, nebevertinti ir leisti savo tiesiog jausti. Taip pat mintis, vidiniai balsai, kurie vertina, man sekasi, nežinau kaip medituoti, o ką veiksiu po meditacijos, ar dar bet kokie kiti vidiniai balsai. Jie lygiai taip pat kyla savaime kaip kūno pojūčiai, kaip garsai. Paklauskit savęs tyliai, ar jums reikia nuolat mąstyti, kad kiltų mintis, ar mintis kyla savaime. Ir jūs jas galit matyti, jausti, suvokti. Pastebėkit tą, kuris suvokia, tą, kuris mato. Pastebėkit, kad mintis tiesiog nuolat savaime ir spontaniškai vertina, įtraukia, kuria istorijas. Ir yra viso to žinojimas, suvokimas. Erdvė, kurioje mes nesam nešami minčių, kurioje mes savo mintis galim žinoti, jausti ir nebūti jų valdomi. Erdvė, kurioje galim leisti savo visiškai atsipalaiduoti. Erdvė, kurioje nelieka vertinimo. Kontrolės. Erdvė, kurioje galim vėl pajausti save. Net jei yra minčių. Net jei ir nepatogus jausmai. Kai nustojam kontroliuoti, kurti pokytį, mes vėl ir vėl galim grįžti. Per kūną. Per nuolankumą, leidžiant viskam būti taip, kaip yra. Tai yra vartai į dabarties akimirką. Į grįžimą prie savo šaknų.
Tai yra vidinis aiškumas. Kai galim matyti aiškiau ir reaguoti tiksliau. Išsivaduojant iš nuolatinio minčių triukšmo. Ne per pastangą, o per paleidimą. Dabar lėtai giliau įkvėpkim, iškvėpkim. Dar išlaikant akis užmerktas, pajauskim dėkingumą už šią dieną, už savo gyvenimą, kad vis dar turim galimybę mokytis, džiaugtis, mylėti, būti dosnus, būti mylintis, atviri gyvenimui. Kad tai nėra savaime suprantama, tai yra dovana. Pajauskit. Ir dabar pasidalinkim nuopelnais, kad šis rytas, būnant kartu, praktikuojant, būtų naudingas mūsų geroviai, sėkmiai ir kad mūsų sėkmė, gerovė būtų naudinga visam pasauliui. Mūsų aiškumas, ramybė, meilė prisidėtų prie viso pasaulio gerovės. Ir pajauskit džiaugsmą žengti šiuo keliu, kaip yra gera ir džiugu žengti šiuo keliu. Ir dabar išlaikant dėmesį su savo kūnu, lėtai atmerkit akis ir keletą akimirkų toliau pratęskim meditaciją atmerktom akim, jaučiant ryšį su savo kūnu. Ryšį su aiškumu. Kaip patirtį galim jausti aiškiau. Skirtumą tarp buvimo galvoje ir aiškesnio realybės čia ir dabar matymo. Ir toliau nešiokite šią patirtį su savim ir visą dieną, kada tik prisiminsit, kiekvienas įkvėpimas, kiekvienas iškvėpimas kviečia jūs grįžti į daugiau aiškumo, grįžti į savo kūną. Aš noriu padėkoti, kad buvot kartu šį rytą, buvo smagu pamedituoti, pamatyti jūs. Atlinkiu geros dienos ir susitiksim kitose praktikose. Iki.